man atrodo, kad prie Obamos NATO plėtra į Baltijos šalis nebūtų įvykus. Tai nelabai atitinka jo mąstymą apie užsienio politiką ir strategavimą. Jis labai aiškiai sako, kad Amerika negali pakeisti visko ir Amerika neturi prisimti atsakomybės už viską. Amerika turi labai aiškiai atsirinkti prioritetus ir atsižvelgti aplinkybes. Ir aš jau minėjau Ukrainą. Tai Ukraina, jo supratimu, nėra kertinis Amerikos užsienio politikos interesas, plus jisai komplikuoja santykius su Rusija, lygu Amerikos vaidmuo ten neturi būti didelis. Ir pavyzdžiui, tai labai aiškiai atsispindėjo svarstymuose apie tai, ar reikėtų suteikti Ukrainai letalinę tą mirtinę esančią ginkluotę ar ne, 2015 metais. Tuo metu ir Joe Bidenas, jo viceprezidentas, ir Hillary Clinton, valstybės sekretorija, labai daugelis kitų įtakingų žmonių, veikiančių administracijoje, Obamos sąjungininkai, sako, kad taip, mes turim padėti ukrainiečiams, jie kariauja, jiems reikia padėti ginklus. Bet Obama buvo tas, kuris priiminėjo sprendimą ir jisai nusprendė, kad ne. Nes vėl, tai neatitinka mūsų interesų. Lygiai taip pat ir su Sirija, jisai kadaise pats pasakė, kad cheminio ginklo panaudojimas prieš Sirijos piliečius yra ta raudonoji linija, kurią jeigu Asadas peržiūrės, mes panaudosime karinę jėgą, bet kai iš tikrųjų tas cheminis ginklas buvo panaudotas, jisai pavaikščiojo, kaip pats sako, su vienu savo patarėjų baltųjų rūmų kabinetais ir laukė galbūt, pasvarstė ir nutarė, kad Sirija irgi nėra ta vieta, kuri yra toks svarbus Amerikos interesas, kad vertėtų rizikuoti platesnė konflikto eskalacija. Tai vėl, aš tada bandau įsivaizduoti, kaip vertintume situaciją dėl Baltijos šalių, kad jos nėra tiek svarbios, kad ko gero būtų keliamos aukščiau, tarkime, geresnių komforto didesnį keliančių, bet jau palaikyti perspektyvą santykių su Rusija. Tai yra pakankamai natūralu, mes turime visada tik reikalauti iš amerikiečių, mes turime suprasti, kad jie lygiai taip pat turi svarstymo apie savo interesus ir mes turime bandyti ieškoti prie jų prisidėti, būdų prie jų prisidėti. Tai aišku, čia Lietuva labai daug daro, kas yra Afganistane ir Irake ir kitose pasaulio kraštuose taškuose. O ateityje, tiksliau jau dabar, aš manau, mūsų papirėlį bus du. Dabar dominuojantis yra 2 procentai, be abejo, ir tu esi tarp tų valstybių, kurios yra kviečiamas su Donaldu Trumpu papietauti per NATO viršūnių susitikimą ir iš tuos vietus beje Trumpas sutinka sumokėti. Tai irgi yra neblogai. Ar tu esi toje grupėje, kuri tarsi piktnaudžiavo amerikiečių galimybę? Ir kitas lakmuso papirėlis yra labai paprastas - Kinija. Arba tu esi su mumis ir tu supranti, kad Kinija yra grėsmė, jūs neturėtų įsileisti Huawei ir panašiai, arba jūs iš esmės paneiginėjate kertinį Amerikos valstybių interesą priiminėti savo sprendimus. Tai Lenkija ir Estija jau matyta yra pasirašę specialius susitarimus su jungtinėmis valstybėmis, dvišalius. Tai iš esmės sako, kad jie į savo telekomunikacijų sritį neįsileis Huawei. Ne tiesiog, kad iš esmės tai. Didžiojo Britanija įsileido ir dėl to yra problemai iš dalies sutiko įsileisti. Tai balansuoja, sako, kad ten, kur yra kertiniai nacionalinio saugumo interesai, ten tos kompanijos nebus, bet ten, kur yra bendrai telekomunikacijos, ten galbūt bus. Ir ar tokį skirtį daryti įmanoma, čia būtų tik tai didžiausi specialistai būtent telekomunikacijų galėtų atsakyti. Amerikiečiai laikiau vertina, kad nelabai gali taip atskirti. Tai čia va tokie pasirinkimai, kurie ateityje ir lems amerikiečių supratimą, ar mes patenkame į jų interesų zoną ir padedame amerikiečiams taip, kaip galime, ar ne. Bet aš manau, kad vis tik paskutinė tikrai veikta, kad tas sąjungininkų aspektas jis yra reikšmingas. Vienas kinų garsus, aš čia matau, kad cituoju irgi politologas, istorikas yra pasakęs, kad Kinija turi tik vieną sąjungininką, tikrą sąjungininką, tai yra Pakistanas. Visos kitos valstybės yra trumpalaikiai interesai. Tuomet amerikiečiai turi 50-60 šalių, su kuria jie sieja tokie ryšiai, kurie galėtų pavadinti sąjungininkų ryšiais. Tai yra ir NATO valstybės, ir Azijoje, kaip minėtų šalis ar kitur. Tai gali atrodyti kaip, na, tik tai skaičius, bet iš tikrųjų, kai pasaulyje turi tiek valstybių, su kuriomis tavo santykis yra draugiškas ir ilgalaikis ir nepamatuojamas ir ilgalaikiais ekonominiais ir kitos interesais, tai kuria gali, tai kuria gali. Aš turiu truputį prieštarauti, ką Linas sakė pirmą apie Obamą. Man nėra jokių abejonių, kad Obamai, būnant prezidentu 2001-2002 metais, jis būtų prieėmęs Lietuvai NATO, nes sąlygos būtų 2008-2012 metais jis matė Amerikos nesėkmes. 2000 metais tokių nesėkmių nebuvo.
tuo metu Rusija buvo silpna, palaužta ir ji faktiškai nelabai smarkiai prieštaravo priimti Baltijos šalis. Tarp kitų, kol Amerika, pati Rusija suprato, kad Baltijos šalis yra nei Gruzija, nei Ukraina, išimtinė padėtis ir tas Baltijos šalių įstiktinimas šį tą reiškia. Tai tikrai nemanau, kad jis būtų kažkaip palikęs Lietuvą, Latviją, Estiją už NATO ribų. Antras dalykas, jei toks paminėjimas, kad gal jis padarė klaidą Sirijoje, kad pagrasino, kad čia raudona linija ir tada po to nesmogė. Tai reikia ir pagalvoti, jei būtų Amerika smogusi, jei būtų smogusi gal 2 dienas, 3 dienas, gal 3 savaitės. Jo labai akivaizdu, kad po tokios smogimas neturėtų rimtesnio poveikio Sirijoje. Kas buvo susitarta, kad kartu su Rusija, kad Sirija panaikins savo cheminius ginklus. Laimingai didesnę dalį, ne visus tų ginklų panaikino. Tai čia buvo žingsnis į priekį, aš manau, kad daug naudingesnis negu kaip dabar Trumpas smogė 57 sparnuotus raketus, kad užpuolė kažkokią Sirijos bazę ir jau kitą rytą iš tos bazės jau kilo kiti naikintuvai. Dabar dėl Amerikos politikos yra vienas toks momentas, kad jį traukėsi iš pasaulio, tai grįžta atgal, bet antra vertus jį pasidarosi labai reikli. Tu turi daryti, ką mes norime daryti, arba kitaip mes bausime jūs finansinėmis priemonėmis. Ir vienas knygoje rašo, kad visi Amerikos prezidentai jie bandydavo perkrauti santykius su Rusija. Ne, kai jūs aprašo vieną labai juokingą atvejį, kuris įvyko kai Hillary Clinton susitiko su Sergejumi Lavrovu ir čia buvo Obamos administracijos bandymas perkrauti santykius, padovanojo jam tokį simbolį mygtuką raudoną ir ten rusiškai, kaip kas supranta, rusiškai tai buvo parašyta perizagruska. Turėjo būti parašyta perizagruska, o buvo parašyta perigruska. Tai žodžiu, toks peilas įvyko ir Lavrovas paaiškino, kur čia. Vienas reiškia perkrovimas, o kitas reiškia apkrova, tai tiesiog buvo taip juokingai, sakyčiau, toks juokingas bandymas, bet Baltijos šalims visi šitie bandymai, na, jie visada keldavo didžiulį nerimą. Ir jeigu jūs prisimenat 2010 metus, ir vienas irgi aprašo tą atvejį, kada Obama su Rusija lyg ir bandė susitarti dėl geografinių zonų dalykų. Tai yra, kad JAV ir Rusija tarpusavėje susitarė, už kurias Europos dalis bus atsakingos, kalbant apie priešraketinę gynybą. Tai tuomet Dalia Grybauskaitė nenuvyko į Prahą Obamos kvietimu, lyg ir protestuodama prieš tai, kad vyksta kažkokie susitarimai ir galbūt Lietuva ir kitos Baltijos šalys vėl gali vykti pilkojų zoną. Tai va tas klausimas turbūt ir yra esminis, kalbant apie ateitį Lietuvoje. Ta prasme, koks bus prezidentas ateityje, ar išliks tas pats Donaldas Trumpas ar ateis kitas, ir kaip vyksta santykis su Rusija, ir ar čia tikrai nėra pagrindo nerimauti Lietuvai? Iš tikrųjų, ir Bušas norėjo geresnių santykių su Rusija, tai buvo jam lengviau pačioje 2001-2002 metų pradžioje, dėl daugelio aplinkybių ir Obama norėjo su perdirbimo politika, ir Trumpas norėjo su nauja politika. Visi jie norėjo gerų santykių su Rusija, nei vienam nepavyko, bet aš net nebijoju, ar tai bus Trumpas, ar kitas prezidentas, jis arba ji taip pat vėl norės geresnių santykių su Rusija ir dėl labai paprastų priežasčių. Jeigu mes skaitome ir Amerikos karinius dokumentus, ten labai aiškiai dabar yra rašoma, kad Amerika yra pajėgi šiandien kovoti vieną didelį karinį konfliktą. Kažkur vieną didelį karinį konfliktą, į kurį sukoncentruotų visą tą. Šaltojo karo metais Amerika buvo tokia, kad ji galėjo kovoti 2 didelius karinius konfliktus vienoje. Ir kai kurie man kariniai ekspertai, kuris dirbantys administracijoje, kalbos sustumose, sako paprastai. Jeigu mes dabar skaičiuojam karinio konflikto scenarius, visada numeris 1 yra Kinija. Su ja gali įvykti karinius susitarimus. Vadinasi, mes natūraliai savo resursus, savo technologijas, savo ginklus taikome galimam konfliktui su Kinija pirmiausia. Tai reiškia, kad paliekama visą kitą šalyje, bet pirmiausia prioritetas yra teikimas. Jeigu šalis yra pajėgi kovoti vieną karinį konfliktą, bet nes jinai
visas kitas, visus kitus vektorius, kurie veda prie konflikto, užslėpusi neutralizuoti, išvengiant konfliktą. Ar mes tai pavadinsime perkrovimu, ar santykių gerinimu, ar konsensuso paiešką, ar su gyvenimu, čia jau ne taip svarbu. Vadinasi, ir kitas lyderis, ko gero, norės su Rusija susitarti taip, kad nekiltų potencialas karinė agresija ir nereikėtų Amerikai savo resursų vėlgi kreipti ne ten, kur jinai nori kreipti, arba mato didžiausią poreikį. Bet čia turbūt prasideda didžiausias mūsų ir amerikiečių tarpusavio ginčas, ką ir Obamos administracijos pareigūnai sako, komentuodami mūsų vertinimą, kas vyko tais 9 ar 10 metais dėl perkrovimo politikos. Jie sako, na kodėl jūs taip bijot? Jūs esate mūsų sąjungininkai. Jūs esate NATO, jūs esate NATO ribose, jūs nesate greta NATO, jūs nesate antrarūšis NATO partneris. Vadinasi, mes niekada jūsų nedėsime ant registralų, jūs turite mumis pasitikėti. Ta ypatingai pabrėžė Obamos administracijos pareigūnai, dar primėdami prisimink, sako, Obama juk yra teisininkas, jis vien todėl neleistų to daryti. Ir iš tikrųjų, Medvedevas labai siūlė, kad mes Rusiją galėtume prieš raketinės gynybos sistemas Baltijos šalyse tiekti savo, bet užtikrinti tų sistemų veikimą. O Amerikoje rūpintųsi labiau vakarinė Europos dalis. Visi man amerikiečių atstovai pasakė, kad tas siūlymas niekada nebuvo rimtai svarstomas, visiškai atrodytas, nes NATO negali būti dalomas. Bet mums kilo dėl to nerimo ir kad galbūt Obamos administracija pradžioje blogai komunikavo šitą idėją. Tai yra tiesa. Bet aš labai noriu akcentuoti tą dalyką ir vėl tai pakartosiu. Amerikiečiai visada sako, jūs esate NATO viduje. Jūs nesate buferinė zona tarp kažko, tarp Rusijos ir vakarų, arba tarp Rusijos ir Amerikos valstybių sąjungų. Jūs esate mūsų draugai ir turite mumis pasitikėti. Jeigu jūs nepasitikite mumis, tai nugalvoju, kad dėl to sėkmė visas aljansas, nes jo vienas iš esminių dalykų yra pasitikėjimas. Aišku, kad prie Trumpo ir prie apskritai pasikeičiantys su Amerikos užsienio politikos to pasitikėjimo, ilgą laiką bus skirtingo, aišku, sunkiau. Taip. Turbūt tas nerimas yra labai toks natūralus, kuris duomenyje tam istorinius įvykius ir kaip už mus nuspręstavo, ar ne, o dabar yra toks faktas, šiuo atveju yra turbūt esminis toks argumentas, kad negalime mes nenerimauti tiesiog, kad tuomet, kad visas aš, mūsų nerimavimas ir baimės, tos agresijos yra visą laiką buvo perėtas, kai buvo tarp Rusijos ir Vokietijos, tais metais buvo viena padėčia, būdama NATO narė, tai prisiminti, kad pasivyko visiškai skirtingomis sąlygomis, tai aš manau, kad yra reikalo kūrimas problemas, kurių tikrai neįsistuo. Aš manau, kad neišvengiamai Amerika turi kalbėti su Rusija dėl įvairių priežasčių, bet tarp kito to, kadangi yra pasaulio galybė ir yra ta šalis, kuri gali per vieną valandą sunaikinti Ameriką. Lygiai taip pat, kaip Amerika per valandą gali sunaikinti Rusiją ir tas karinis grėsmė, ta karinė karo potencialo grėsmė skatina kalbėti. Bet įdomus, aš manau, momentas yra šitą. Reikia prisiminti Kisiną, kurį laiką tai buvo Rusija ir Kinija buvo geriausios draugės. Ir Kissingeris, kai jau prasidėjo tarp jų šokia tokia trintis, Kissingeris nuvyko į Pekiną ir sutiko pripažinti Kiniją, kai ko nepriklausomai, pripažinti Kiniją oficialiai ir įvarė pleištą, kad Rusijos ir Kinijos nuo to laiko turėjo šokį tokį atviresnį kelią. Man irgi dabar kyla klausimas, jeigu Kinija ir Rusija toliau bendradarbiaus ir Kinijos grėsmė augs, ekonominė ir karinė, nes dabar, kaip paminėta knygoje, buvo 18 kartų Amerikos ekspertai bandė modeliuoti karą su Kinija dėl Taivano ir visus 18 kartų Amerika pralaimėjo. Bet dabar aš manau, kad yra tokia galimybė, jei tie santykiai šiek tiek suartės, ar nebūtų protinga Amerikai pradėti flirtą su Rusija ir bent iš dalies atitolinti ją nuo Kinijos, kad Kinijos tą kalę lėčiau apie. Iš tokio atveju būtų gali kalbama šiek tiek apie Baltijos šalis, bet nemanau, kad būtų jokios išdavystės. Aš jau gal be jokių pėštų grėsmę labiau net ne tame, apie ką čia anksčiau kalbėti, bet tam kokiškumo sumažėjime ar tame
galimame Amerikos intereso praradime, kad jiems regionas pasidarys visai nebesvarbus, ar kad Trumpas sakys nenaudinga mums. Šitų dalykų aš taip labai bijau, kaip aš labai bijau pačių Jungtinių Amerikos valstijų vidinio struktūrinio sudėjimo ir kad jie, kaip aš minėjau, makiaveliškai mąstantys žmonės tiek valstybės departamente, tiek anksčiau supę Donaldą Trumpą, kaip generolą Kelly Mattisas arba tas Džonas Boltonas, kad jų išėjimas ir jų pasitraukimas ir vis silpnesnė ją administracinė politika ir vis mažesnės kompetencijos aplink ją prezidentą gali nulemti tai, kad Rusija turėtų daugiau drąsos kelti kažkokius neramumus, o tuo pačiu metu toks silpnas administracinis aparatas būtų nenaudingas, ta prasme, kad NATO irgi tiesiogiai priklausoma nuo JAV stipraus vaidmens ir derėjimo ir gebėjimo formuoti kažkokią strategiją. Mes jau dabar matom, kad Prancūzijos prezidentas Emmanuelis Macronas perima, ar ne, saugumo politikos klausimus, jau jis bando būti lyderiaujantis ir formuojantis naujas kažkokias struktūras, bet paralelės NATO, tai man atrodo, kad didelė grėsmė yra būtent kompetencijos stoka JAV administracijoje ir aš žymiai ramesnis būčiau, jeigu ten būtų daugiau žmonių, kurie masto, kaip minėjau, makiaveliškai, tai reiškia supranta tiek diplomatijos galia, tiek JAV įtakos tam tikrose regionuose svarbu. Tas nerimas, apie kurį mes šitai kalbėjome, apie ką profesorius, apie ką Linas kalbėjo, apie ką Linas rašo knygoje, apie tai, kad keičiantis požiūriai, keičiantis politikai, galbūt Baltijos šalims irgi reikia pradėti daugiau nerimauti, kaip Amerika ir visus ateityje, jeigu galimas patys Kinijos klausimas ir galbūt dėmesys, kad gali būti nukreiptas, tai gal tikrai mes čia būsime palikti vieni patys savo problemom su Kaliningradu šalia, su Iskanderiais ir visais kitais reikalais. Palikti mes nebūsime, bet turbūt turime suprasti, kad nerimavimas nėra geriausia, konstruktyviausia atsako forma. Turėtume suvokti, kad dabar ant mūsų pečių tenka didesnė našta. Ir tai grėsmė yra ne tik skirti krašto apsaugai tam tikrą sumą, esmė yra ugdyti brandesnę pilietinę visuomenę, ugdyti samoningesnę visuomenę, būti pasiruošusiems grėsmėm, bet tuo pačiu nebūt dėl tų grėsmių nuolat susipaušusiems ar besibaiminantiems. Kaip Kęstutis Girnius sako, kad tas nerimas perdėtas, aš gal ne taip formuluočiau, sakyčiau, dažnai tas nerimas nėra konstruktyvus. Dažnai mes tiesiog nerimaujame, baiminamės kažkokius, nežinau, pamatę rusiškus numerius, ar ne, kaip buvo anekdotiniai epizodai, kaip ir Maskvo, kad pamatė rusiškus numerius, žmonės sistemina pavojaus varpais, bet reikėtų labai logiškai suvokti grėsmes ir labai logiškai suvokti savo vietą kitų valstybių užsienio politikos strategijose ir tuo pačiu turėti savo labai konstruktyvią pačių strategiją. Čia samoningumas visuomenės labai svarbus, man atrodo, kad Lino knyga didina šitą samoningumą, tai aš štai dar kartą ir dėkoju ir raginu visus perskaityti. Aš tik gal paprašysiu, Lino, tiesiog reziumuoti visą šitą diskusiją ir kai dar yra apie savo knygą. Yra daug pagrindo svarstymams ir nerimui, bet aš manau, kad mes galiausiai turime pasitikėti savo sąjungininkais ir suprasti, kad nesame jau tokie mažiai. Jeigu patys nebūsų prekybos Vašingtone, jeigu patys nevažiuosime ten, vadovės politikai, energetikai, apžvalgininkai, kultūros veikėjai, nerodysime savęs, nepriminsime apie save. Vien ta sena korta, kuri buvo labai svarbi mums, iš tikrųjų labai prisidėjo prie to, kad mes taptume NATO nariais, tai yra faktas, kad Jungtinės valstijos niekada nepripažino sovietų okupacijos teisėtumą. Jis po truputėlį aišku plės, pasimirš, reikės naujų argumentų, kuriais stiprintume savo svarbą ir savo reikšmę, tiek idėjinę prasme, tiek pragmatinę prasme. Aš manau, kad mes esame pakankamai svarbūs ir reikšmingi. Man strigo truputį ir aš citavau čia vienas Trumpo administracijos pareigūnas, jis sako, jūs lietuviai nuolatos skundžiatės, kad mes apie jūs nekalbame tiek daug, mes apie jūs nediskutuojame, apie jūs nėra politikų kalbų ar panašiai. Jis sako, jūs džiaugitės tuo, tai yra jūsų sėkmės įrodymas. Mums nėra ką apie jūs iš esmės labai diskutuoti kontroversijai. Jūs esate personalų sąjungininkai, jūs įgyvendinate savo 2% pareigojimus, jūs dalyvaujate tarptautinėse misijose, su jumis prekyba vyksta sėkmingai, mūsų piliečiai čia jaučiasi saugūs. Viskas yra gerai, nenorėkite atsidurti tarp tų šalių, kurias mes aptarinėjame kasdienės, dažniausiai tai reiškia problemas. Ir džiaukitės to, kad per 30-mečius nuveikėte tikrai labai daug. Tai aš norėčiau, kad mes visi šitą diskusiją reikia kažkaip pabaigtume
tokia optimistinė gaida, kad viskas yra taip jau liūdna ir pilna. Taip ir pabaigim iš tiesų optimistinę gaidą. Bet pabaigoje yra ten tų optimistinių gaidų labai daug, tai aš tiesiog siūlau, kam įdomu, nueiti į Tyto Alba stendą ir pabendrauti su knygos autoriumi. Dėkuoju, kad jūs tik gausiai susirinkot, ačiū sudalyvauti šitoje diskusijoje, geros savaitės.